patenkinti pergalį, nepatenkinti žaidimu. Kažkiek galima būti tikėtis, todėl kad daug naujų žaidėjų pasijungė ir te turėjom tą savaitę, bet niekam neįdomu. Aš manau, kad pradėjom rungtynės gerų tempų, geras ritmas, greitos atakos, pataikėm, nubėgom ir paskui sustojom. Galbūt iš dalies tiek, nes norėjom, todėl kad norėjom pažaisti per Gagičių, kad jisai pajustų, kad įeitų į tą ritmą, kad jisai irgi, manome, kad jisai yra jėga, ypač LKL ir paruošti, sakysime, Europos taurės varžyboms. Gal kažkiek šitą sustabdė, bet pradėjom tai statiškai labai žaisti. Na ir šitas dalykas sustojame ir kitas dalykas gynyboje. Pridarėm tų tokių klaidų, kur nesilaikėm savo taisyklių ir tai, ką buvom sutarę prieš rungtynės, kur mes galim rizikuoti, o kur negalim rizikuoti, ką mes galim leisti, ką galim neleisti. Tai daug tų taškų, asistentai suskaičiavo, kad 16 taškų berods pelnė, tai labai didelis. Na, mažiekiai reikia atiduoti jiems duoklę, jie šiandien žaidė gerai, susikaupę. Ir kaitaliojo tas gynybos sistemas, kur mes ne visom gal buvom tiek pasiruošę, ne todėl, kad mes nesiruošėm, gal praeitą savaitę gal tiek nesiruošėm, bet nu, čia yra toks dalykas, kad pasirodo, jeigu nepadirbi ir pasimiršta. Ir vėlgi žaidėm nelabai protingai, daug atidavė tų metimų, mes mėtėm iš toli, niekas neaštrinom, kaip ten sako, nelipom, nekovom dėl kamolių ir buvo labai paprasta gintis prieš mus. Tai ne tiek tas gera gynyba, kiek prastas puolimas. Na, bet džiaugiuosi, kad gale tiek apsigynėm, tiek rašyti su Leimonis, jis sužaidė taip, kaip norėjosi. Užaštrinęs gale prieš tą keitimosi gynybą ir pasiekėm pergalę. Po traumos Leimonas ar jau 100% pasiruošęs, jo fizinį ir Gagičiaus, maždaug kokia forma, kiek jis jau pasiruošė, kiek dar reikia laiko gal atsigauti fiziškai? Nu, Vaidai, jie sportuoja su mumis nuo pirmadienio, tai jie savaitę sportuoja. Tai manau, kad to laiko dar reikia, nes Gagičius irgi atvažiavo, pradėjo pasiruošimą su mumis. Bet paskui buvo traumuotas, tai iškrito. Aš nežinau, dabar bijau sumeluoti ar dviem savaitėm ar kažkiek. Tai jis irgi praleido didelį atkarpą. Rašydas važiavo po sezono Kinijoje, irgi su bėdom ir tas, nu, mes žinom jo potencialą ir teko jį pasaugoti ir pagydyti. Šiek tiek dabar liktai viską susitvarkyti, tiesiog jam reikia vėl įeiti į ritmą. Tai kiek to laiko reikės? Laiko neturim. Stengsimės, kad jie kuo greičiau įeitų. O kai pasveiko Gagičius, dabar kokie Mackevičiaus statys su atsisveikinsit, ar dar jis bus komandoj? Jis kol kas turi kontraktą su mumis. Aš negaliu pasakyti, iki kurio. Matysime tą situaciją, kaip šiandien su Kariniausku. Net nežinau, kiek ten rimta, pažiūrėsim rytoj visada. Bet nesinorėjau rizikuoti ir nenorėjau aš jo daugiau leisti į aikštelę. O Egidijus, jisai mums labai padeda, tiesiog vėlgi mintis buvo ta, kad nu, dideliems žmonėms yra dar mažiau to laiko negu kad gynėjams. Dvi pozicijos, praktiškai viena pozicija, jisai penktas. Tai norėjosi, kad tiek Mekovulų žaistų daugiau, tiek Gagičių žaistų. Nu, ir jeigu reikėtų, kaip ir buvo ten kelias minutės, Miniotą žaidė, tai priėm tokios išvados, kad tada Egidijos nerengti šiandien. Dėl to tik tai. O kas Kariniausko konkrečiai nutikė? Bijau pasakyti, nežinau, ar sudūrė jam ten, ar keliasi į tą, nežinau, bet pasijuto blogai ir mačiau, kad tas ir... Ir aš jau nebenorėjau rizikuoti. Po kontaktą su Paliukėnu? Jo, kažkoks tai, taip, kažkas tai buvo kontaktas. Gal jis pyrė tik tai, jeigu tiek, tai ten sumušimas neturėtų būti rimtai. Kalbėjom apie aukštą ūgis, dabar kai čia turi 6 gynėjus, jeigu Beručką traktuotume kaip antrą numerį, ar ne per daug, ar nėra disbalanso, ar nesiruošė ten Žemaitį ir ką, tarkim, paskolinti kažką? Laikas parodys,
ko gero galim prieiti prie to. Aišku, tas, kaip pasakyti, dar Tayloras turėtų sugrįžti, labai tikimės kažkada tai nu, matysim, kai jau to minučių pradės trūkti, aišku, mes žiūrėsim, turbūt nesinori nei vieno marino, sakysim, ant soliuko ir tada bus tas sprendimai priimami. Šiai dienai yra taip, kaip yra, kaip aš sakau, ne taip senai mes gyvenam, vieną savaitę taip gyvenam, tai norisi, kaip pasakyti, gal daugiau to laiko, kada daugiau išiškės, kad nebūtų taip, o kaip iškrito ir visai buvo gerai, kad tas pats kad tą patį Kristupą Žemaitį turėjome. Jau spalio 3 laukia dvikova su Paryžiaus komanda, jau trumpai, ko tie varžovai išskirtiniai? Oi, labai, labai kietas varžovas, iš tikrųjų tai ten Bonus Telekom komanda. 6 žaidėjai perė, žaidžia labai greitą žaidimą, agresyviai ginasi, daug fiziškai yra, turi gerą ūgį, gal tik tai tie gynėjas mažiukas, bet jis yra pagrindinis variklis, didžiai šorcas. Tai reikalų bus daug, pirmiausia tai stabdyti tą greitą. Ką reiškia, kad negalėsim, neturim teisės klysti, neturim teisės, reikia gerai, kaip čia pasakyti, gerai pulti, kad gerus metimus, kad jiems nesudaryti tų progų ir stabdyti jų tą greitą. Tai laukia labai sunkios rungtynės. Keliai žodžiais jau užsiminėt, bet vis tiek, manau, prieš sezoną žiūrint į Wolves komandos sudėtį, Rašydas Sulaimonas būtent vienas iš tų žaidėjų labiausiai intriguojančių, sakykime, iš neutralaus fano perspektyvos, šiandien pamatėm debiutą. Kaip jūs vertinat tas pirmasis rungtynes ir ką komandai duos Sulaimonas? Aš manau, jisai truputį buvo šiandien, kaip čia, per daug, labai norėjo žmogus pasirodyti, labai stengėsi ir šiek tiek gal ten pamaišė, per daug gal kažkur tai tie sprendimai nebuvo patys tobuliausia, bet jūs matot, kad žaidėjas, kuris gali sėkmingai žaisti abiejose aikštės pusėse, tiek gynyboje, tiek puolime, yra greitas, taigus, gerai prasiveržė ir gali kurti savo ir kitiems. Atsitiko taip, kad pirmas kėlinys nulėmė mum rungtynės ir su tuo nusiteikimu gynyboje, su tuo supratimu, ką mes darom gynyboje ir kaip reikia ką daryti, na, tai yra nusikaltimas taip išeit. Ir tai mums kainavo rungtynės. Dabar, nevertinant, jeigu aš nevertinčiau pirmo kėlinio, tai tegul nesupyksta manęs Wolves fanai. 3 kėlinius mes buvom geresnė komanda. Jeigu mes per pirmą kėlinį praleidom 30 viršaus, tai per sekančius mes praleidom po 16. Ir žaidžiant tokias rungtynės, kada 3 minutėm likus mes turim minus 6 ir prametam gerą tritaškį, aišku, dar geresnio neišsimetę. Tuo metu mūsų tritaškių pataikymo procentas buvo 22%, jų buvo 46. Tai šiandien mačiau labai labai daug gerų ženklų. 3 kėlinius mes gynėmės taip, kaip aš įsivaizduoju, kad komanda rimta turi gintis. Buvo požiūris teisingas ir taip pat puolime mes radom metimus tuos, kurių norėjom. Padarėm tai, ką norėjom ir žaidėm labai solidų krepšinį. Ir patikėkit manim, aš visiškai, visiškai nepergyvenu dėl to, kad mes esam 3-0 dabar. Absoliučiai nepergyvenu. Todėl, kad žinau, esu tikras tiesiog, kad mes einam labai teisingą linkmę. Taip trumpai. Norėjau paklausti dėl legionierių, dėl Hafmano, prie tos rinktinėse 3 minutės. Šiandien irgi labai trumpai, šiandien ir Collinsas mažai žaidė. Toks įspūdis, kad Collinsas kažkaip protestavo, nesėmė iniciatyvos, kažko buvo nepatenktas, ar ten konfliktėlis tarp jų nepaslaptis ir kodėl jie taip mažai žaidžia Collinsą šitose, o Hoffmanas jau dvejas rungtynė. Kartais, kad kažką išmokt, yra nemalonu. Skauda. Tai
aš žinau, ko man reikia ir aš žinau, jeigu nesvarbu, koks tai žaidėjas, jeigu mes nedarysim tų minimalaus standartų dalykų, kas man reikalinga aikštelėje, mes neįsim tą linkmę, kurią mes turime eiti. O tai, nepaslaptis čia apie gynybą kalbat, kad jie ir 100% pastangų netiduoda, ar kad polime žaidimo drausmės įsilaiko, jeigu nepaslaptis konkrečiau? Ką? Tai yra viskas kartu sudėjus ir tai aš nenoriu, vėlgi aš nenoriu išskirti kažkokio tai vieno kito žaidėjo. Taip jūs matėt, kas buvo, matėt pagal žaidimo minutes ir man krepšinis tikrai prasideda nuo gynybos ir jeigu mes nesuprasim, kad kaip reikia gintis, mes negalim kalbėti apie kažkokį stabilų rezultatą sezono metu. O tikitės, kad jie gali pakeisti mąstyseną ar net metat variantą, kad su jis gali tekti atsisveikinti? Tikiu, kad darysim viską, ką galim, kad iš kiekvienos sunkios situacijos išeitume taip, kaip įmanoma geriau. Martynas Paliukėnas jau ne pirmas rungtynės stebina agresyvumų polime, šiandien dar pridėjo. Ir šiandien būtų dar porą trejeko, buvo tiesus. Tai va, penki, tai norėjau sakyti, šiandien dar išsimėtė 5 tritaškus. Tai turbūt visi tiesus buvo, vieną pataikė, ne? Jo, vieną ten atšokęs tarp pataikė, tai jo, turbūt jo. Martynas toks, reikėtų mums priprasti prie tokio jo žaidimo, ne? Galbūt ir jūs uždegę žalią šviesą. Na, Martynas yra labai, labai gero lygio žaidėjas. Ir ta energija, kurią jisai duoda aikšteliai ir tą atsidavimą, ir mes matom, kad jisai turi labai daug ginklų ne tik gynyboj, bet ir polime. Ir aš tikiu, kad jis titašį gali pataikyti žymiai geriau. Ir šiandien jį metė pasitikėdamas savim, truputį trūko sėkmės, bet patikėkite, tai yra žaidėjas, apie kurį svajoja, bet kuris treneris. Misteris šiandien pagaliau iššovė, buvo blankus, nepataikė pirmas dvies rungtynės. O Kantininas turi potencialo, tarkim, per savo trečias rungtynės ar ateityje? Jūs matot Henderio tai, kad jisai dabar nepataikė, pirmosiais, kas ten buvo 5-0, dabar 4-0. Ne? Jam yra toks biškai kokybinis šuolis, kaip sakyti, yra, nėra lengva adaptuotis į truputį aukštesnį lygį. Nepaisant to, kad jis tas taškus prametė, aš kaip tik pikavantiu, kad jisai nemetė kai kurias, kuris turėjome. Tai vienas iš jų buvo lemiam gan svarbiu metu. Ir man labai patinka, ką jisai duoda. Jis duoda daug gerų dalykų aikštelėje. Ir aš esu beveik tikras, kad prisitaikęs prie šiek tiek aukštesnį lygį, jisai bus dar naudingesnis. Bet net šiandien jisai buvo naudingas, nors skaičiuose tai neatsispindi.